Labas vakaras, čia laida po darbų. Dėl streso, prastos mitybos, nemigos vis daugiau žmonių patiria sunkius migreninius galvos skausmus. Remiantis Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis, šia liga dažniausiai serga žmonės nuo 35 iki 45 metų amžiaus. Atsimenu, kaip gulėjau lovoje ištikta siaubo. Man 34 metai, su dviejų mažamečių vaikų mama ir esu visiškai bejėgė. Negaliu kontroliuoti savo kūno. Tada supratau, kad turiu kažko griebti, sako šio vakaro viešinė Viktorija Žižiūnienė, kuriai pavyko pažaboti migreną atsisakius vieno paprasto dalyko – cukraus. Labas vakaras, Viktorija. Labas vakaras, Julija. Esate dviejų vaikų mama, tiesa, ir prieš 9 metus jūs pradėjote, jūs pastebėjote pirmosius ligos simptomus. Papasakokite plačiau apie tai, kaip tai prasidėjo migrenos priepuoliai. Galvos skausmas man niekada nebuvo naujiena, aš net nuo vaikystės savo kiek atsimenu, man visą laiką tos galvos toks neramumas, jisai būdavo, bet na, nepereidavo į kažkokius baisius skausmus, bet po pirmojo vaikelio gimimo, nežinau ar tai susiję ar ne, nes buvo cezario operacija, cezario pjūvis ir pastebėjau vat, po pirmojo vaikelio gimimo tokias apraiškas, kad jos tie migrenos priepuoliai ateidavo retai, ten nedažnai pasireikšdavo, bet tiesiog jau kėlė tokį diskomfortą. O jau tarkim po antro... Kiek jūs tada atsiprašau, buvo metų? Oho, geras klausimas. Dabar man 36, tai čia prieš 9 metus beveik, tai 27. Taip, taip. Tai kažkaip tas labai nebaugino, nes aš net nelabai supratau, čia migrena, ne migrena, na tiesiog toksai nemalonus, ilgas, ten trunkantis, ten iki kokių 12 valandų skausmas, bet nueini miegot, atsikeli, nu kažkaip tas nekėlė tokio didelio, dar to net nevadinau migrena, nu tiesiog galvos skausmas. Ir tik tai tiek, kad kaip sakant, su amžium jisai jau pradėjo išvirsti tai, kas jau paskui pasidarė na, tiesiog beprotybė, nes jau pastaruoju metu būdavo per mėnesį praktiškai 2 kartus jau net pastaruoju. Nu, 2 kartus per mėnesį kartodavosi. Per mėnesį jau kartodavosi. Iš pradžių jau kaip kas mėnesį pasidarydavo. Tai jau galvojau, nu jau čia jau reikia kažką rimtai daryti, bet jau kai kas dvi savaitės, tai jau tada tikrai su nerimu. Na, mes netrukus pakalbėsime apie tą jūsų atliktą eksperimentą, išsikeltą iššūkį 30 dienų be cukraus ir stulbinantį rezultatą, bet dar norisi apie pačią migreną, jūsų pačios istoriją išgirsti. Kas vykdavo? Jūs minėjot, kad iki 12 valandų tas skausmas trukdavo. Kada jūs supratote, kad na, tai yra migrena ir reikia ieškoti pagalbos, vaistų ir panašiai? Kai visa tai pradėjo tęstis iki 3 parų, nu, nes aš jau žinodavau, jeigu man truputėlį pradeda skaudėti galvą ir jeigu aš laiku nespėjau užkirsti, nes dar kartais būna pataikydavau išgerti ten tas tabletės, tai, bet na, ne visada ar po ranka būna, ar ten nėra galimybių vairuoji, pavyzdžiui, kamštį sėdi, tai tada pirminė ta tokia stadija, kad tu tiesiog guli į lovą ir tiesiog guli ir bandai dar kažkaip save nuraminti, kad na, nurimtų organizmas. Ir mano organizmas toks, man skauda galvas, tuoja skrandis, viskas. Jeigu aš nedaug dievę tą dieną būnu dar normaliai pavalgius, aš iš karto pradedu tada vemti. Ir va tas va, galvos skaudėjimas ir vėmimas, realiai jisai per naktį, iki ryto, dar ryte, nu toksai, aš jau net pasitiesdavau vonioj ant kilimėlio patalus ir gulėdavau vonioj, nes neturėdavau jėgų nueiti iki ten lovos, tai tiesiog pasnaudžiu, pasnuduriu, pavėmiu vėl, nu, nes net negalėdavau atsistoti realiai taip. Tai jeigu namuose ten yra vyras, tai aišku, jisai ten rūpindavosi, bet būdavo atveju, kai vyro nu, nėra išvažiavęs komandiruotis ir maži vaikai namuose ir aš guliu ant kilmėlio ir aš net negaliu pagalvoti. Aš atsimenu tą siaubą, kai krūtim maitinau ir vaikas klykė, nori valgyti, o aš negaliu juo pasirūpinti. Jis klykė lovelį, aš negaliu iki jo nueiti, nu, nes paskambinti niekam negaliu, nes net nesuvokiu, kaip reikėtų telefono numerį surinkti. Nu, iki tie, kad nebesiorientuoji nei aplinkoji, nei niekur. Ir toks jausmas, kad man jau nebesvarbu, jau ir nei vaikas nesvarbu niekas, nes nu, aš jau tiesiog nu, mirštu, jau nežinau net kaip pavadinta būsena. Ir tokia bejėgė. Ir paskui man jau tiek suintensyvėjo traukuliai prasidėdavo. Pradė jau paskutiniai kartai kūno traukuliai tiesiog prasidėdavo. Pati guliu ir nesuvokiu, visas kūnas kratosi ir, nu, ir nieko negaliu. Atrodo, įtemsi raumenį sulaikysi, bet nu, negali. Jisai visas va, taip palatojasi, tai tas labai gąsdina, kai tu suvoki, kad nu, esi neįgalus tam tikrą prasme. Ir tai kartodavosi, jūs sakėt, 2 kartus per mėnesį netgi. Jau prasidėjo netgi šitaip ir toks užburtas ratas. Aš nervinuosi, man toksai
liudesys, baimė, tada kažkaip po tos migrenos priepolio atsigaunu, nu, nes ten paskui jau ta trečia para, kaip aš vadindavau, jų atsigavimo, kur po truputį pradedi valgyt, dar toks visas, nu, nešvarus, bet jau po truputį įsivažiuoji. Tai va tuo laikotarpiu ten savo prisiekdavau, jau čia dabar viskas, jau dabar tik salotos lapus valgysiu ten jau tvarkingai. Nu, ketvirtą dieną galvoju, tai čia kažkaip jau viskas susitvarkė, nu, tai jau vėl grįžti prie to ritmo. Nu ir tai, bet aš su maistu to nesėjau iki pat savo eksperimento. Aš maniau, kad čia nuo streso, nuo įtampos, čia vaikai, darbai, nu, kaip ir visas jaunos moteris tikriausiai susiduria su tuo. Kaip jūs supratote, kad maistas ir konkrečiai cukrus gali būti viso to priežastis? Buvau ką tik po migrenos priepolio ir jau atsigavau, atsimenu, ten buvo gal net sekmadienis, guliu lovoje ir galvoju, reikia kažką daryti. Nu va tokia mintis, reikia kažką daryti. Ir žinot, kai galvoju, kad reikia kažką daryti, bet nežinai ką daryti, nu aišku, reikėtų pas gydytoją pirmiausia jau kreiptis, bet aš, nu, tokia tinginė ten, kol susiregistruoju kol ką. Ir kaip tik Facebook'e atsidariau ir mano, nu, giminaitė ten paskelbė, kad jinai mėnesį gyvens be cukraus ten. Ir aš, man toks vidinis piktis, nu kokie aš nesąmonės daro. Ir pirminė reakcija buvo, kad yra nesąmonė. Parašiau sėkmės, bet žinot, sėkmės, tokie, nu, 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 rašiau gražiai, bet mintyse, tai galvoju, kažkokia beprotė, kam čia to cukrus atsisako, čia tas cukrus, nu, nesąmonė. Bet žinot, pasėjo tokia sėkla, galvoju, nu, reikia kažką daryti, o, tai galvoju, atsisakysiu cukrus ir įrodysiu, kad čia ne nuo maisto, nes man, nu, gydytojai sakydavo, vynas, sūris arba cukrus. Aš sakydavau, nu jo, vyno tai ne, cukrus tai, nu tai, ai, sūris, sakau, čia nuo sūrio, žinokit. Ir visą laiką savo tai buvau įsikalus, kad čia gal sūris, gal kažkas tai, bet tikrai ne cukrus. Ir mano netgi tikslas toks buvo parodyti, kad va, žiūrėkit, nesvarbu, va, nevalgau to cukrus ir vis tiek man tą migreną ir vis tiek aš bet mirštu. Bet cukrų jūs valgyti, ar ne, saldumynus vartodavo? Aš kaip paskaičiavau, tai aš per mėnesį, nu, mano vyras nepatikėjo, sako, kaip tu galėdavai suvalgyti tokius kiekius, ten būdavo apie 6-7 kg cukraus gaudavos, jeigu tai paversti į tą gryną, todėl kad aš nuolat, bet aš, nu, pavyzdžiui, geri kavą, tai aišku, su dviem šaukšteliais cukraus. Prie kavos būtinai vafliukai ten su karamelėm, šokoladai. Nes aš sakydavau, dirbu protinio darbo, man reikia labai daug šokoladų. Taip, nu, angliavandenių. Taigi ten atstatytas stalas nuolat. Ir vyras, pavyzdžiui, į darbą išvažiuoja, tai jis net nemato. Arba, pavyzdžiui, aš važiuoju, nuperku į parduotuvę su realius 4 šeimai, suvalgau vieną ir galvoju, o, bet tai kito skonio. Ai, nu, tai sakysiu, pamiršau ir suvalgau tuos visus 4 ir grįžtu, sako, su realiu nenupirkau. Nu, sakau, jau su realiu. Tai aš tikrai taip, nu, kiti žmonės sako, tai kad mes tavęs nematom valgyti, nes aš namuose dirbdavau, ne ofise, ne kažkur biure. Tai, nu, ką norėdavau, tai ir valgydavau, niekas tai nematydavo. Tai aš tikrai, aš labai tingiu gamintis, labai nemoku maisto gaminti. Tai aš kuo paprasčiau, pusfabrikačius. Ir aš paskui, kai pradėjau nagrinėti etiketės, kaip ką, nu, tai ten visur cukrus. Tas pridėtinis turiu omenyje, kad, na. Kaip atrodė jūsų pirmosios dienos be cukraus? Va tada, žinokit, aš supratau, kad aš esu priklausoma nuo cukraus, nes pirmą kartą gyvenime aš, kadangi, na, nerūkau, negeriu, neturiu tų kažkokių įpročių, supratau, ką reiškia, na, tas priklausomybė, ar ne? Jo, nes aš, vat, antrą, trečią dieną niekad nepamiršiu to jausmo. Pirmą valandą, aš apie pirmą valandą virdavausi kavos, ten su savo tais visais vafliukais, ir aš sėdžiu pirmą valandą, ir man pradeda drebėti rankos, taip. Aš tas rankas prisispaudžiu, man galva pradeda drebėti, aš galvą laikau, man vėl rankos, ir aš visa, va, tokia, va, taip, va. Aš tas 4 dienas, žinokit, man taip skaudėjo galvą, bet non-stop. Neidavo į migreną, bet, nu, non-stop skaudėdavo galvą, kad aš galvoju, kam aš darau tą eksperimentą, nu, nes man dar blogiau yra. Man dar blogiau, nu, nes aš valgyti nieko nenoriu, mane pykina, aš ten nieko nematau, tik tuos saldumynus visur, ten kaip šuo apsiseilėjus sėdžiu, žiūrėdama ten, nu, į tuos visus. Tai va tada aš supratau. Kelintą dieną pradėjo keisti situaciją? Penktą dieną nubudau ir man toks nepatirtas jausmas švaru. Nu, ta prasme, taip skaudėjo, jau ketvirtą jau vakarop jau pradėjo kažkaip mažėti ir atsikeliu kaip agurkas. Nu, visiškai taip. Ir aš tada, o, kažkas pagaliau. Nu, toks buvo visiškai neįprastas jausmas, nes mano galvai visą laiką tokie, nu, kaip aš sakydavau, už vyro pripilta. O čia atsikeli ir tokia balta juosta. Ir aš galvoju, o, vau, čia kažkas naujo. Tai vat, to jausmo nepamiršiu niekada, kaip atsikėliau tą penktą ryto. Ir tada jūs išgyvenote 30 dienų be
Taip, be pridėtinio cukraus, nes... Ir be migrenos, ar ne? Taip, taip. Ir tas 30 nieko panašaus jau nebuvo. Ir man tada susiformavo kitas dalykas. Po tų 30 dienų, vat, pavyzdžiui, mano ten, kas pažįstami darė, vat, ir ta pati giminaitė, tai jinai iš karto prisipirko saldainių ir ten prisivalgė ir ką... O aš tiek bijojau, man toksai susidarė psichologinis momentas, aš galvoju, dabar jeigu įsidėsiu ką nors į burną su cukrum, tai šakės, vėl pasikartos, ir aš tiek bijojau to jausmo, tai aš dar po to eksperimento dar labai ilgai nesiartinau prie cukraus, vien tam, kad nu nesugrįžtų, nes nu nenorėjau, kad visiškai sugrįžtų tas jausmas. O kaip yra dabar? Dabar yra taip, turiu su cukrum visiškai sveiką santykį, Pati stengiuosi jo nepirkti, nu, ta prasme, produktų kažkokių, kad jų nebūtų namuose. Aišku, kaip mes su vyru sakom, kartais būna tų dienų, kur ten savaitgalį nusiperki kažką, bet šiaip stengiuosi nepirkti. Ir jeigu, va, tarkim, taisyklė mano yra tokia, jeigu kažkas vaišina, pasivaišinti. Bet kas juokingiausia, draugai, kurie jau ten stebėjo, net nebevaišina, jau net nebesiūlo, kartais turi namuose ir net nesiūlo ten. Tai visiškai normaliai tai reaguoju, nėra taip, kad nieko nevalgau, nieko ten gingdėvė cukrus, visada tikėtės pasižiūriu. Iš dviejų produktų visada pasirenku, kur mažiau cukrus yra. Nu, toks yra šiuo metu toks yra, sakyčiau, labai atsakingas cukrus vartojimas. Ar migrena atsitraukia visiškai? Jinai atsitraukia, bet aš labai gerai stebiu, kaip jinai gali labai greit sugrįžti. Bet jūs ją kontroliuojate dabar? Taip, dabar aš visiškai, nes aš dabar tikrai žinau, nes jeigu vat jauti, kaip sakom su kolegė, pasileidžiam darbe plaukus, nu vat sugalvojam, kokių ten tų vafliukų. Jau žiūrėk, vakare po darbo jau pradedu tą jaust. Aha, nu tada viskas, jau tada įmu save į rankas ir jau tiesiog grįžtu į vėžės ir baigiu tuos visus. Nes nebūna taip, kad žinot, vieną suvalgiai ten ir kažkas jau pasidarė. Bet su saldumynais yra taip. Vienas ir paskui kažkaip žiūriu antras, trečias ir jie taip nusikloja visas stalas ir pato galvoju, o iš kur čia jie atsirado? Nu taip yra. Tai aš va, tą labai stengiuosi atsakingai ir turiu taisyklę, jeigu kažkas vaišina, tai vieną, bet antrą ant antros kojos ir daugiau ne. Nu jau taip yra, nes nu, kartais vieno atrodo ten mažoka, jeigu ten kažkoks gabaliukas, bet jeigu tai tortas, tai tikrai tik gabaliuką ir nekartoti gingdėvę nieko. Tai tiesiog išlaikyti tą saiką tokį. Tai Viktorija, jūsų stažas be migrenos jau yra pusantrų metų taip, dabar maždaug. Taip, čia ne medinis stalas. Ir dar pasidalinkite su žiūrovais, kurie na, galbūt išgyvena panašias problemas, kad jūs taip pat atradote, kad aštrus maistas jums labai kenkia taip pat kaip ir cukrus, tiesa? Čia galbūt yra individualiai. Aš negaliu sakyti, kad visam pasauliui taip yra, bet man tai tikrai aštrus maistas ir druska ir sūrus maistas lygiai taip pat. Negaliu nei aštrus, nei sūraus, nes lygiai taip pat pradeda galvoje darytis jau tokie neramumai ir aš jau suprantu, kad jau ne, reikėtų sustoti. Nu, tai, bet čia galbūt yra organizmo ypatybės. Labai sunku visiems pritaikyti tą patį modelį. Labai jums ačiū, Viktorija, kad pasidalinote savo sėkmės istoriją su mūsų žiūrovais. Sveikatos linkiam. Ačiū jums. Ir lengvo gyvenimo be cukraus. Saldaus. Ačiū. Kiekgi tų drabužių reikia turėti, kad pasidaryti daug derinių, kad jų mums nepritrūktų. Iš tiesų, tai reikia turėti bazinius drabužius. Tarkime, užtenka turėti džinsus ir baltus marškinėlius, o viską apžaisti su aksesuarais ir akcentais. Prisiminkite tai, kad baziniai drabužiai, jie turi būti pirmenybiniai drabužiai jūsų spintoje, o visa kita tai tik detalės. Prieš keliaujant į parduotuves, pirmiausiai apgalvokite, ar savo spintoje turite, tarkime, džinsus, klasikinės kelnes, marškinėlius arba marškinius. Taip pat bazinius drabužius gali būti ir švarkas. Jeigu tokius drabužius turite, tad tuomet pagalvokite apie detalės, su kuo galėsite žaisti. Tai tarkim, gali būti kažkokia rankinė, diržas, tai gali būti švarkelis ar švarkas. Taip pat siūlau turėti ir keletą avalinės parų. Taip pat ir viską miksuoti bei žaisti tarpusavyje. Tai su kuogi galime derinti džinsus ir marškinėlius. Džinsus ir marškinėlius galime derinti ir apžaisti su aksesuarais, skarelėmis, akiniais bei rankinėmis. Taip pat nebijokite džinsą derinti prie džinsą ir prie šitų bazinių drabužių pasirinkti džinsinį švarkelį. Džinsai ir marškinėliai gali būti ir šiek tiek oficialesnis, elegantiškesnis įvaizdis, jeigu pasirinksite švarką bei aukštakulnius.
Taip pat nebijokite ir palaidinių, nebūtinai jas apsivilkti, jas galite užsimesti ant pečių, užsirišti ant klubų ar tiesiog neštis rankoje, jeigu bus vėsu. Prie džinsų ir marškinėlių taip pat galite derinti ir ilgesnį kimono, jis gali būti ryškus, spalvotas, puoštas gėlėmis, puikiai jums tiks tiek pavasarį, tiek vasarą ir jis puikiai dera prie džinsų. Balti ar su minimaliu užrašu marškinėliai jums bus universaliausias bazinis drabužis, kurį galėsite derinti prie visų kitų daiktų. O juos galite rasti F8 outlet parduotuvėje. Prisiminkite, kad bazinių drabužių jums užtenka keletą. Nereikia turėti 10 džinsų ar 10 marškinėlių. Visą kitą darbą jums padarys akcentai, ryškų švarkai, skarelės, rankinės ir avalinė. Netrukus orų prognozijos atsisveikinu, susitikime kiekvieną darbo dieną nuo 5 laidoje po darbų. Iki.